Lietingas šeštadienio popietė, BetSafe LKL pirmenybių startas 27-osios šalies elito krepšinio pirmenybės Vilniaus Leaf Arenoje jaunas krepšininkas Cameronas Painstow. Beje, kaip... Čia viskas padaryta gerai. Vienoje ir kitoje komandoje, kaip gerai juda kamuolys, iš toli taikliai meta Miža Lapornikas. Po kelerių metų pertraukos vėl sugrįžo į šią komandą, o čia iš toli taikliai meta Krūza. Kairys su įkirtimu, puikiai, puikiai ketvirta. Iki pat varžovų komandos krepšio ir iš ten pataiko, niečiai pataiko kas antrą, tritaškį. Thompsonus, laužo. Lassenbergas. Pats iš toli pataiko antrasis vieno krašto pozicija, kairys puikiai, puikiai žaidžia. Tai buvo pataikę su kartus. Džilonas, čia jau užkrasis Džilonas, atrodė ieškos palas. Holloway, Renta Buskevičių, Arnas laisvas iš toli meta taikliai, neprarado sportinės tos paliečiai. Džilonas, su juo Bendžius. Pataiko iš toli, Džilonas ir... Jam žaidžiant dar Alytaus Dzūkijos komandoje. Laimonas Kisielius, minkštas riešas ir tada ore varžovą. Miškauskis, Bendžius, spėja pataikyti, Eimantas Bendžius. Čiknius, agresyviai, rezultatyviai, su bonusu, kumai yra aštresnis už Slovėną. Ir vėl ta pati situacija, šiek tiek per ankstinę, Buskevičius įkirto į baudą, tolimą nuotolio. Krūza, Plauteris, Ivanas Buskevičius. Abejonių nėra. Dar vienas pikendrolas ir Bičkauskio parašiutą. Stau, dvigubina pieno žvaigždės gynybą, iš karto turi problemų priešininkoje aikštės pusėje, Mindaugas Girdžiūnas. Dar vienas prarastas kamuolys Bičkauskis. Su Girdžiūnu iš eilutės žaidžia ryto komandos. Vienas. Jėga naudojama ir staukylanti kamuoliai. Dabar jau Girdžiūnas turi Sergijų Pavlovą įveikti greičiu, taip ir atsitinka. Mindaugas žaidė šioje komandoje. Esame nemažai skolingi Vilniaus. Dar kartą Evaldas turi ūgio pranašumą. Ir tuo užtikrintai pasinaudoja Paulius Petrilevičius antroje komandoje. Žaidėjas, apie kurį kalbu dar kartą, vienas prieš vieną įveikia varžovą trumpu taku. Ir dar perimtas kamuolys, vienas iki galo žaidė Eimantas ir pelnęs 22-ąjį taimą ir kita komanda. Ne viską parodė, ką galėjo Vairstau, ne viską parodė, ką galėjo. 95-84 Vilniaus rytas iškovoja pirmąją pergalę, o fanai sveikina savo komandą.